ar galėtum pristatyti sėkmingiausius savo kūrinius, tas nu, visuomenės pripažinimo, vertinimo prasme, ar viešumo, tarkim, tam tikrose parodose, gal kažkokių tai ten laimėjimų, keletą darbų tokių tave labiausiai išgarsinusių? Nu, tai to, tie paskutiniai kūriniai tikriausiai tokį didžiausią atgarsį turėjo. Skulptūra Dvynė ir krepšinio skulptūra krepšinių Lietuvos. Tai už pastarąją esu gavęs kunigaikščio Gedimino apdovanojimą iš Vilniaus miesto apskrities. Pirmo laipsnio kaip pat tokį būtent aktualų miestų ir Lietuvai projektą. Bet žinoma, sunku kitas iki tuos dalykus suderinti, sakysim. Idėjų, tavo aktualių idėjų gyvendinimo ir tai, kad tai būtų pastebima ir įvertinama. Taip, kad čia mesgi nesam politikai, kad reiškia lozungais gyventumėm. Taip, kad kitas iki pasislėpus reikia pabūt ir su savim užsidaryt. Kartais reikia iškišt galvą, pasirodyt. Taip, kad būna visaip.